seniai nevloginau, nes pametęs, nuskandinęs buvau Saskijos GoPro, o mano baterija neveikia, tai va dabar pavyko įsigyti naują. Tai va, varysim šiandien paplaukiot. Čia va tokiam paplūdimikiui pradėsim ir judėsim ten aplinkui. Bus daug uolų, tikriausiai skardžiai dideli turėtų būti. Nu, pasižiūrėsim, turėtų būti smagus tripas. O, koks baibokas. Nu ką, pasipuošėm. Dabar tik baidarį nusinešti ir daiktus susidėti ir į trasą. Nu ką, galim pradėti judėti. O medūza pasirodo, čia bus visai įdomus tripas. Planuoju apie 10 km plius minus. Turėtų būti nemažai visokių šitokių urvų. Aišku, dabar baisu nusidaužti iš karto GoPro, nes ant šalmo yra. Bet be šalmo tai čia nelabai noris lyst. Nežinau, matus, kai žinot per kamerą, kaip pakyla jūra ir nusileidžia. Tai toks bangavimas yra. Įdomus struktūros. Pats tunelis visai toli eina, bet aš tenais tai nelysiu. Man biškį per siaura yra. Ir kampas tas toksai. Jeigu būtų stačiai viskas, tai būtų neblogai. Bet dabar atsitrauksim. Šiam kartui ieškosim kitų. Mačiau, ten yra toliau kitas urvas. Bandysim ten įsilyst, pažiūrėti, kas gero. Na, čia tas kitas urvas, kur iš tolumos mačiau. Nėra jisai gilus, bet tikrai labiau prieinamas. Ir labai gražios formos. Nu, bandysim pro čia išlyst. Svarbiausia yra apskaičiuoti laiką. Bet man atrodo, dabar kaip tik ir praleidau savo progą gražią. Be problemų. Tai va, krantas toks uolėtas, olomis nusėtas visas. Kuo toliau turėtų būti įspūdingiau, nes tai kažkoks kaip ir lankytinas objektas toliau per Google Maps yra pažymėtas. Tai žiūrėsim. Viskas aštru. Tikriausiai pastoviai plauna ir plauna šitos krantus. Ir plauna va tokius skardžius. Nemažus. Ir leiksim arčiau. Nu, gražu pažiūrėti. Štai sąlygos labai puikios, kas buvo ant prognozės. Neatsispindi realybei, bet žiūrėsim, kas čia kaip. Dabar turim potvynį aukščiausiam taške. Tai bus įdomu, kažkada visai čia sugrįšiu dar, gal su Saskija, gal dar su kažkuo pasiplaukiot. Būtų įdomu pažiūrėti, kaip atrodo viskas žemumose. Jau į tuos ir bus be šansų būtų. Į šitą irgi jau nelabai įlysiu, bet matosi jisai toli eina. Būtų visai įdomu čia vat, dar ir panardyti su akvalangu. Nes tokius
uolos, visokių žolinėlių. Ir čia tikriausiai gyvybės irgi yra nemažai visame šitame. O kokią medūzą matau. Gražuolę. Pavyks gal ir jums parodyti. Nežinau, kiek tiktais viso šito grožio matos. Tikriausiai atsispindi nemažai. Nemažai apsisukimų čia reikia. Bet vaizdeliai nerealūs. Iš tikrųjų, kažkas, jeigu vot atvarysit, aplankyt, tai galbūt kažką pavyktų organizuoti irgi, jeigu oras atitinkamai pasižvalgyti. Nes va tokiomis sąlygomis, tai čia kaip ir belekas gali. Sugebėjimų didelių nereikia. Sucentruosim viską gražiai. Taip iš atvirutės beveik. Nu, vaizdeliai tai tikrai nerealūs. Kokie balandžiai dar gyvena šalikais. Nu, gražu, gražu. Nu, į kairę ar į dešinę, į kairę ar į dešinę. Gal pirmą į kairę varom, po to pažiūrėsim, kas dešiniai. Medūzų irgi pilna. Gal išplaukiant atgal pafilmuosiu medūzas biškį. Čia tikriausiai gyvų ir negyvų toksai. Čia pakankamai toli eina šitas tunelis. Šitais lendant giliau užsidėsiu šalmuką, kad po to nepasiskelčiau kaktos. Nežinau, kiek čia vaizdo jums publika matysis, nes man jau darosi tamsu. Tai bandykit telefono flešiuką įsijungti, iš šviesos, kad būtų. Nežinau, kiek čia man jos suteiks. Bet bent jau prie pat matysis, kas vyksta. Biškį netgi šiurpu. Matosi galas tunelio. Kaip pripranta akis visai gal negalvoju. Tikiuosi, kad kamera yra ant tiek moderni, kad viskas šviečia tiesiog čia jums. Mane akis turi biškį atsiprast, kol pradeda viską matyti. Bet toks jausmelis čia įsilindus, tai ir akustika, tai gana kokia. Atrodo tokios kaip kokios dvasios čia gyventi. Nebereikia čia visokiais mitais žmonės tiki. O čia įgandam iš tikrųjų pakankamai toli, aš padarysiu galbūt netgi čia apsisukti. Nežinau, ar man pakankamai vietos bus. Su baidarimis norėčiau visai išlysti priekio, kad bus matyti, bus ant centimetrų.
pavyko susisukti. Ir pabandysim iki pat gale arba arčiau galo parodyti publiką jums. Man čia davės jau biškį arti galvos. Va tokio ilgumo tunelis. Nesitikėjau iš tikrųjų, va tokį suras gražų. Iš tikrųjų, jisai pakankamai turėtų būti ir gilus. Tai manau, ant atoslūgio atplaukus čia pavyktų į šitą urvą toli ir giliai lyst. Wow! Garsai tokie, šiurpuliukai, tik tai Seimo. Wow! Ir va, meduzėliais. Nežinau, mano povandeniniai įgūdžiai ir klavimo nėra stebuklingi. Tai tiek matais, galbūt kokią medūzą ir pavyko užfiksuoti. Pabandysiu dar va prie pat yra. Man svarbu vat per daug nesibraižyti į tas uolas. Bet kažkur tais aplinkui mačiau. Va, prie pat. Gerai, čia matus visai per tą kamerą. Vos prie pat. Tokia yra ir yra dar kitokios veislės, kaip sakoma. Tikrai įspūdingai, wow, nesitikėjau netgi. Tikrai nesitikėjau, kad tokiu gerumu bus. Bet toks įlendi ir visas toks šiurpas tik taisimo. Per šitą visą dalyką, per tą urmą pamiršau, kad dar antra pusė jau yra. O kas ten vyksta, irgi man įdomu. Aš pabandysiu čia ant palaukimų pabūti. Smarkiais jūra dabar nesivaizduoja, bet įsivaizduoju, kad čia karts nuo kartų turėtų pat man gerai kažką skylę į kurškimų. O, pareigai. Keliausim lauką. O tai pradedam atsitraukinėti. Tai pradedam kuršti. O, čia irgi įspūdinga grožio vieta. Šitie vot visi. Atrodo, kad kažkas atėjo ir nupjovėsi kokį įrankį tiesiog. Wow. Tai kokią arką. Tai aš čia pro ją bandysiu pralysti, tai tikriausiai faktas. Ar pavyks, nežinia. Labai siaurytė yra. Ir kitoj pusėj akmenai. Pažiūrim iš kitos pusės, kaip atrodo. O iš kitos pusės va toksai 9 laipsnių posūkis. Šita baidarė 4 metrai tikriausiai, tai be šansų. Wow! Kokia įlanka? Nežinau, įlanka vadinasi? Vanduo irgi gražus labai. Toks pereinantis į žalsvumą. Matosi ir per kamerą, matau kažkiek tais. Šito visų smėliukas po apačiai. Wow!
Labai gražu. Mažas paplūdimys yra. Galima išlipti pasivaikščiot. Išties kojas labiau negu pasivaikščiot. Čia irgi toksai vat išlipimo spotas. Wow. Labai gražu. Nu, tokia dulksna prasidėjo biškį. Graži vieta tikrai. Tikėjausi, kad bus įspūdinga iš tikrųjų, bet vat, nesitikėjau, kad ir tokia urvai gilus bus. Tikėjausi, kad uolos bus ir panašiai. Nes kažkiek matėsi iš nuotraukų, kiek žmonės kėlė nuo viršaus yra. Ir ten galima kaip ir pasivaikščiojimų, toks takas yra. Bet tikrai nesitikėjau, vat, kad taip palandžiot bus, smagiai paplaukiot. Vau, čia irgi visas šitas kraštovaizdis tiesiog įspūdingas. Dar vat, kaip tik buvau praleidau, kai kormoranai tikriausiai išsigandę nėrė prieš pat baidarę, tai pabandysiu gal palaikyti kamerą šiek tiek įjungtą daugiau, kai judu aplinkui uolas, nes jie kaip ir išlenda bele kada. Ir wow, tiesiog kas ten vyksta? Tiesiog akmuo kabo ore. Nežinia, kodėl ten čia niekas tripų nedaro, kelionių kažkokiu tais turizmo į būtent šitą vietą. Galbūt priežastis yra, kad čia didžiąją laiko dalį negali žmonių atsivest, bet wow. Iš tikrųjų yra nuostabu. Man tai dalykas, man tai tais, kad pralys pro tokius ir jau gerai, jau diena gerai einasi. Nu pažiūrėkit. Gražu. Dar jeigu koks ruonis ar delfinas praplauktų, tai jau tada būtų viskas paskui. Jau daugiau negalėtum prašyti iš šitos dienos nieko. Kokių šikšlyčių. O, wow. Kažkokia šiukšlė tokia jau sena. Atrodo, kad vaistų dėžutė. Ir visa apgyvendinta kažkokiu tais gyvių. Net neįsivaizduoju, kriauklytės kažkokios, bet vos su tokiais nežinau, gal kažkas iš jūsų žino, nes čia kaip kriauklė, bet šitas toks gyvybingas atrodo, toks kaip augalas kažkoks tas. Avių matau ant krašto. Jau pačios uolos biškį sumažėja čia. Iš čia matosi sumažėjimas visas, netoks status, bet tik tais pasižiūri ten tolumoj. Nežinau, kaip jums vaizdas tenais matosi per šitą kamerą, bet iš mano perspektyvos tai ten yra labai statu ir labai aukšta. Tai manau tiesiog galbūt greituoju būdu aš nuvarysiu iki tenais. Arba ne, nes dabar jau irgi užmačiau kažką tais. Vau, aš tiesiog va čia paliksiu tą kamerą ir galbūt
nebešnekėsiu daugiau, nes nesąmonės kalbu kažkokias tais. Aš jums geriau parodysiu, nes jau matau dar vieną arką, kuri dar įspūdingesnė, tikriausiai už praeitą. Ir tikiuosi, kad eis praeisiu toje. Ir čia dviguba arka, wow. Lai vaizdas turėtų ir jums atsiverti. Tiesiog wow. Ir aš duodu ranką nukirst. Čia tikriausiai vietiniai gyventojai, ką žino ar daug kas žino, kad šita pakrantė visa yra tokia nuostabi. Nes nėra daug žmonių, kad lįstų į jūrą čia, bent jau. Čia nėra labai populiaru, kaip gal kitose vietose. Nes čia yra biškį ir atšiauriau. Galbūt ir žmonės tuo daugiau neužsiima tiek daug, kaip kitose vietose. Tikriausiai vietiniai žvejai žino šitas vietas. Ir viskas. Mes, aišku, bandysim pralįst pro šitą tarpeklį. Bet čia jau reiks mums ant tiek spėt, kad biškį buvom pakibę sekundėliai, bet nieko tokio. Wow, tiesiog wow, sakau, varysim ten iki pat tų kitų uolų, be šansų. Tiesiog per daug visko čia yra. Aš galiu tik tiek pasakyti. Čia tikėjausi, kad pavyks pralys, bet čia irgi kitas paplūdimiukas. Tai tiesiog padarysim apsisukimą greituoju būdu. Ir judėksim toliau. Iš tikrųjų, seniai jau buvau Baidarėj. Virš mėnesis laiko tai tikrai. Tai iš pradžių net atsitrenkiau į akmenį, taip tiesiai variau ir taip tiesiog iš pirmo ir dar ant kameros nufilmavęs, turiu kameroj. Tai... Oi, biškį suguoja čia. Tai irgi galbūt tą priklijuosim kažkur tais. Belekas. Nu tiesiog. O. Nežinau, kiek čia tau gėriau, o tai gali būti. Aš gal kažkam tais nelabai ir įdomu. Čia tiesiog kažkokie akmenys ir tiek. Bet man tai nuostabiai atrodo tiesiog. Visos tos linijos taip einančios. Tiesiog wow, išraižyta taip gražiai. Reiks pasidomėti, kokiu šitais būdus susiformavo viskas. Tikriausiai kažkokios vulkaninės kilmės, aš sakyčiau. Tai bandysim pajungti antrą pavarą. O, kažkas tai plaukė su laiveliu. Ar turizmas, ar žvejai. Vau, tiesiog vau, ten tolumoj. Čia jau vau, atrodo ten, kur dabar sėdėjau. O, ir dar vienas urvas, buvo tiesiog tenais. Matosi didelis atviras. Bandysim ten grįžtant užsukti. Aš galbūt net buvo tokį taikymų. Tiesiog varysiu tiesiai. Matosi ir žuvėdros, nardo viską. Tikriausiai žuvies galbūt čia yra. Pasimau ir pažvejoti įrankį. Galbūt reiks užmest vėliau.
Svarbus aspektas nepamiršti atsigerti. Nu, publika galbūt šiek tiek matosi geriau. Vaizdas skardžiai, milžiniški. Iš tikrųjų, galbūt vėliau dar priseksiu galbūt toks aukštas. Iš tikrųjų, spėčiau apie 70 metrų galbūt. Ir va, turim kompanijos, persekioja mus. Plaukia pakankamai arti mūsų laivelis žvejai. Nu, dar su juoduoju perlu pakankamai tolygiai judam. Jie, aišku, jau ima biškį greitesnę pavarą įmušę tikriausiai. Aš jau tiek neišvaliosiu jų pasivyti. Bet po kol kas mano planelis yra išlyst aplinkui šitą iškyšulį, pasižiūrėti ir tada jau varysim paeksplorint visą šitą atkarpą, kurią praleidom. O iš tikrųjų jau iš kur atplaukiau, tai ir sunkiai matosi, nes biški rūkas. Bet va, čia išlysim ir tada jau suksimės atgal. Prognozė orų išlieka panaši. Dabar prieš vėją minu. Po to bus pavėjoj. Bet tada jau potviniai atoslūgiai ne į mano naudą, nes vanduo pradės eit lauk, o lauk eina į šitą pusę. Tai bus šiek tiek prieš, kas galimai gali sukelt įdomų bangavimą. O kol kas bangavimas nėra blogas. Buvo palei prognozę apie 1 metrą buvo pranašaujama bangų. Tai kol kas nieko panašaus nesimato, galbūt koks 30 cm aukštis bangos. Nu, o urvelių begalybė. Tiesiog tenais milžiniškas, tenais biški mažesnis. Vau, tiesiog vau. Ir jau aš toliau neleiksiu. Čia jau juodą į perlą paliekam. Tegul juda jie savo keliais. Vaidentis. Mes po biškį suksimės atgal. Turiu įtarimą, kad čia irgi nemažas urvas. Vau! Tokį dydžių urvų nelabai esu matęs, bet ne tiek daug vienoje vietoje čia. Tiek išmušta jūros. Nebereikalo vakarinį pakrantę. Visas Atlanto. Visas Atlanto įtūžis tiesiog į čia atvaro. Jums nežinau, kiek matys, nes dabar pastebėjau, kad visa kamera buvo tiesiog rūke paskendus nuo lašelių, nes dulksna tokia. Bet ką, judėsim toliau. Žiūrėsim, kas šitam urve. Tai po biškį. Ir po biškį link namų keliausim irgi. Nes tai va, po kol kas va tokie dalykiukai. Reikia nepamiršti gert vandenį. Ir šiek tiek užkast reiks. Esu įsidėjęs porą bakonėlių, ar kaip čia pavadintumė. Toks Saskija davė vyšninį tokį, taip verčiu toks su razinam kažkoks tais. Šitie vyšniniai neblogi. Iš Lidlo, man atrodo. Biškai jau buvo prasiplėšęs, tai tikriausiai bus su jūros druska.
Ja, va toks žuolis. Tikrai neįsivaizduoju, kaip viską filmavau tikriausiai labai iš aukštai. Nežinau, ar pavyko užfiksuoti kažką jums. Tikiuosi, kad rūkas biškį apstojo, nes visa kamera tokio kaip per miglą matys prieš tai, ypač dienos šviesoj. Na, gražu pažiūrėti, paukščiukai žaidžia. Aišku, būtų smagu matyti daugiau laukinio pasaulio čia, bet šiek tiek yra, nėra kad iš visų mirus šito